Mano vardas Berta Tilmantaitė, esu viena iš NARA nepriklausomos žurnalistikos erdvės įkūrėjų. Mūsų komanda, NARAS komanda, mes dirbame visi tokiu lygiavertišku principu, mes visi esame ir redaktoriai, ir žurnalistai. Dirbant mažoji komandai, nepriklausomai komandai, viskas veikia šiek tiek kitaip. Mes turime daugiau laisvės reaguoti tai, kas vyksta dabar. Mes turime daugiau laisvės galbūt pasirinkti temas, kurios nebūtinai atneš populiarumą, kurios nebūtinai bus labai skaitomos ar žiūrimos, bet kurios mūsų galva yra svarbios ir būtinos aptarti. Mes galime laisviau rinktis ir eksperimentuoti su formatais. Mūsų komanda buvo pirmoji Lietuvoje, kuri pradėjo profesionalų žurnalistinį podcastą, tinklalaidą. Tai turime daugiau laisvės eksperimentuoti ir žiūrėti, kas mums patiems patinka, kaip mums patiems patinka kalbėti. Rizikos ir problemos yra tokios, kad tiesiog dažniau gali reikėti atsisakyti pinigų arba sunkiau jas gauti. Dėl to, kad mes nelinkę eiti kažkokius kompromisus ir turim išlikti sąžiningi ir prieš save, ir prieš savo auditoriją. Pernai atnaujinę savo internetinę erdvę, pakeitę pavadinimą. Taip pat toje erdvėje pateikėme ir savo manifestą, kuriame pasakome ir aiškiai deklaruojame, kokiamis vertybėmis mes vadovaujamės, kas mums yra svarbu darbe. Ir ta deklaracija tai yra toksai pareiškimas tiek savo pačiam, tiek bendruomeniai, tiek ir auditorijai, kuri pamačiusi tą tavo pareiškimą, tave gali atidžiau stebėti ir žiūrėti, ar ne, žinoti, ko iš tavęs reikalauti. Nepriklausomumas yra svarbu tam, kad mes turėtume daugiau perspektyvų ir kad galėtume į dalykus pažvelgti iš skirtingų perspektyvų, nes jeigu tu esi priklausomas, kas reiškia, kad atstovauji tam tikrą liniją, mąstymą arba tam tikrą interesų liniją kažkokią, tai reiškia, kad ir tavo perspektyva yra gana siaura, atitinkanti tą liniją ar tą interesą, kurį tu atstovauji. Dažnai mūsų publikacijos būna tokios vadinamieji long readai, ilgi skaitiniai arba tinklalaidės arba video pasakojimai, foto istorijos, kurias perskaitas, gali susidaryti platesnį vaizdą ir kuriame mes nepateiksime galbūt savo nuomonės, išvadų kažkokių ekspertų ar dar kažko, bet kuriame leisime tau pačiam susidaryti, auditorijai pačiai susidaryti nuomonę ir nuspręsti, kas šitoje situacijoje ir kaip yra. Tai aišku, Ukrainos tema dabar yra pati aktualiausia. Tai ateity tikrai bus daugiau kalbėjimo apie migracijos temas, kurių ir taip yra žiniasklaidos priemonėse, bet kurios kartais nebūtinai yra atskleidžiamas visapusiškai irgi, arba iki galo, arba įsigilinant, nes kartais žinios naujienos pateikia skaičius, pateikia statistiką, bet pritrūksta asmeninių žmonių istorijų ir perspektyvų. Dėmesio skiriam ir psichologiniai sveikatai. Tai norisi tęsti ir tą temą, ypač keičiantis ar ne kontekstam ir aplinkybėm, COVID-ui ir pandemijai, psichologinė būsena ir sveikata buvo vienokia, karui vykstant Ukrainoje vėl vyksta kiti procesai visuomeniai. Tai ta tema yra labai svarbi, tos psichologinės gerovės, psichologinio raštingumo tema. Taip pat norisi pasigilinti į tokias galbūt ir šiek tiek abstraktesnes ir visiems tarsi pažįstamas temas, bet apie tokias, apie kurias galbūt mažai kalbam arba nerandama būdų kalbėti, pavyzdžiui, ar ne apie mirtį arba apie vienatvę. Arba apie negalę. Nuo pat pradžių, kai mes pradėjom dirbti visą laiką dėmesį, skiriam tokiom temam, kuriomis tarsi sudėtinga galbūt ir nepatogu kalbėti, bet reikia atrasti būdų tą padaryti. Ar ne? Pirmas mūsų
multimedijų dokumentinis pasakojimas buvo apie Panevėžio pataisos namus ir ten bausmę atliekančias moteris. Ir kitas mūsų pasakojimas buvo apie paralimpiečius ir tą temą mes tęsėm iki šiol, mes toliau bendraujam ir stebim, ar ne, kaip keičiasi viskas, kaip keičiasi įstatymai, kaip keičiasi visuomenės požiūris. Tai ta negalios tema mūsų ir vietos negaliai mūsų visuomenėje tema mums aktuali nuo pat mūsų veiklos pradžios.